Nu ir kaip Taip. tau? Sunku dar kažkaip suprast, šiaip labai, nežinau, mintys taip tuo metu labai, kaip pasakyti, tų minčių gal net tiksliau nėra taip labai ramu, bet man labai patiko, nežinau, čia taip turi būti, neturi, ir po viso to kūnas labai toks atsipalaidavo tuo pačiu. Noriu padėkoti Jums už tikrai nuostabų vakarą. Klausimų turbūt kaip po tokių irgi neturiu. Gerai. Patikt patiko. Kažką panašiai medituoju. Reiškia, nesu labai nuo to kelio nuklydusi. Taip. Tiesiog pasitikrinau, buvo labai smagu iš tikrųjų. Taip. Labai ačiū Jums už tokią malonę mums suteiktą šį vakarą. Ir tikiuosi, kad ne paskutinį kartą. Ir aš tikiuosi, kad gal dar kažkaip, gal dar ir prisijungs kažkas kitas, kas ar mokysis, ar kas tobulinsis, jeigu kažkada Marius laiko rastų. Tiesiog eidamas gatve, sutelkdamas savo dėmesį, tu gali pastebėti mažus dalykus, kurie galbūt iki šio laiko nebuvo visiškai svarbus, nebuvo visiškai reikšmingi dalykai. Tu eini gatve ir tu žvelgi į medžius, tu žvelgi į medžių struktūrą, matai šakas, tu eini keliu, tu girdi mašinos važiuojančios, tu girdi kaip nuo greičio įsibėgėjusios mašinos čiuožia gatve ir girdisi padangų čaižus garsas. Tu girdi kažkur horizonte lojantys šunys. Kažkur šalimais dega šviesos. Eina žmonės. Tu tiesiog eini ir įkvepi oro. Daugelis žmonių galvoja, kad meditacija gali būti nuobodu. Tačiau iš tiesų nuobodu yra ne tai, ko tu negalvoji. Nuobodu yra apie tai, ką tu galvoji. Tai jeigu tu sugebi išlaikyti dėmesį ilgą laiką, sutelkęs savo viduje, tu automatiškai tuo momentu visiškai nesijausi nuobodžiai. Yra tam tikri sąmonės lygmenys. Vienam sąmonės lygmenyje žmonės daugiausiai galvoja apie tam tikrus dalykus, kitam sąmonės lygmenyje žmonės galvoja apie kitus dalykus, dar aukštesniam sąmonės lygmenį žmonės galvoja apie kitus dalykus ir kuo aukščiau, tuo matai, kad tie dalykai vis tik yra skirtingi. Vieniems žmonėms rūpi nueiti į barą, išgerti alaus, kitiems žmonėms rūpi savo darbas, karjera, kitiems žmonėms rūpi vaikai, šeima, kitiems žmonėms rūpi dvasinis tobulėjimas, augimas. Vis tik yra skirtingi lygmenys, bet tai nereiškia, kad žmogus besidomintis dvasingumu, jisai tik tais domisi dvasingumu ir daugiau nieko nedaro. Iš tiesų yra kitaip. Žmogus, kuris domisi tokiais dalykais kaip meditacija ar gilesniais dalykais, jis vis tiek turi atlikti tam tikras pareigas. Nes kiekvienas žemės žmogus turi tam tikrą paskirtį. Ir ta paskirtis pasireiškia per kasdienius paprastus dalykus. Pavyzdžiui, sakykime, pagrindiniais mūsų savybės yra maitintis. Maitintis, daugintis. Taip pat galime įvertinti savybės kaip siekis bendrauti, noras būti suprastiems, priimtiems ir priimtiniems kitiems. Ir visi šitie ryšiai, visi šitie norai atsigręžia į mūsų pačių prigimtį. Kaip mes esame sutverti, kaip mūsų veikia protas, pagal kokius principus mes gyvename.
Tačiau ego mums rodo, kad mes esame labai skirtingi. Na, paimkime mūsų statusas visuomenėje, kaip mes žvelgiame vienas kitą. Jeigu mes matome gatvėje benamį, na, daugelis žmonių jį vertina kaip kažkokį žemesnių lygmens. Jeigu kitas žmogus mato visuomenės veikėją, ten politiką ar garsų dainininką, jis vertina kitaip, jį žiūri. Tačiau mes turime sugebėti pastebėti savo vertinimus. Mes turime pastebėti, kaip mes vertiname kažkokį benamį, vargšą žmogų ir kaip mes žiūrime į politiką, ar kaip mes žiūrime į garsų asmenybę. Ir kai pradedi pastebėti tuos savo reakcijas, savo vidinės proto kuriamas reakcijas iš šalies, kaip vidinis stebėtojas, tu supranti, kad tarp kažkokių žemų sluoksnių žmogaus, na, įvardintai benamių, iš tiesų nėra skirtumų tarp kažkokios garsios asmenybės. Skirtumas yra tik tavo reakcijoje, tavo supratime apie tam tikrą, na, individą, kaip aš mėgstu pavadinti, formą. Kas mums padėtų pažinti tikrąjį esatį. Ir kai turiu tikrąjį esatį omenyje, aš turiu tai, kas yra anapus žmogiško ego. Tai, kas žmonės daro, na, išskirtiniais. Ir tas išskirtinumas, na, dažnai žmonėm atrodo suvokiamas kaip teigiamas dalykas. Tačiau, ką aš turiu omenyje, tas išskirtinumas daugiau yra pabrėžiamas kaip atsiskyrimas. Aš noriu išsiskirti, aš noriu atsiskirti nuo visumos, kuri mane supa. Ir būtent tuo suvokimu daugelis žmonių gyvena. Aš esu išskirtinis, reiškia, aš esu atsiskyręs nuo to, kas yra aplinkui. Ir tada kas pasidaro? Tada pasidaro chaosas, betvarkiai. Tada žmonės išsiskirsto, tada žmonės suskyla. Ir kai taip atsitinka, gyvenimas praranda esmę. Gyvenimas praranda tą vidinį džiaugsmą. Tai, ką mes galėtumėm sukurti ir ką mes dabar kuriame, ir tai gali būti daug geriau. Jeigu daugelį žmonių paklaustum, ko jie gyvenime nori, jūs norite būti super turtingais, ar jūs norite būti laimingais? Daugelis tikriausiai pasakytų super turtingais. Nes, kodėl? Todėl, kad paprasčiausiai, kad jie žino, kad būti super turtingu yra didesnė galimybė išlikti. Laimingas, bet nevalgęs, na, nežinau. Skamba gan ir neįtikėtinai, nes vis tik tai, kas yra turtas, daugelis žmonių asocijuojasi su jų išlikimu. Tai yra kaip lyg saugumas ir komfortas, išlikimas. Aš turtingas, tai reiškia, kad aš turiu daugiau galimybių prisitaikyti ir išlikti. Ir šitie dalykai, ką aš pasakoju, iš tiesų, na, svarbu suprasti, todėl, kad mums atrodo, kad gyvenimas tai yra išlikimas, kad mes turime daryti, kopštis į visus kalnus, kad tik išliktume. Ir daugelis žmonių veikia būtent pagal šią sistemą. Jie galvoja, kad svarbiausia išgyventi 70, 80 ar 90 metų ir tiesiog išlikti. Jų yra tikslas išlikti ir pasitenkinti. Ir jie daugiau nieko nenori matyti. Jie nenori užduoti klausimų. Kas aš esu, kodėl aš čia esu, ką aš čia darau. Ar tikrai tai, ką aš darau, yra, na, tai, kas iš tiesų reikalinga daryti. Ir sprendžiant iš bendros situacijos, kaip žmonės jaučiasi iš vis augančių didesnių depresijos lygių, įvairių psichologinių sutrikimų, tai tik parodo, kad žmonės, na, jie šiek tiek perspaudžia, prarado balansą. Ir kaip dingsta tas balansas, tas vidinis ryšys, ir žmogus praranda supratimą, kaip aš galėčiau harmonijoje, laimė ir taikoje gyventi, tada jisai ką daro? Jisai puola į chaosą, jis puola į neviltį, jis priima tokius sprendimus, kurie atneša dar daugiau problemų.
Kam problemų? Problemų savo atneša ir problemų atneša dar aplinkui jį 10 žmonių. Maži žmonės savo šeimom sukelia problemas, dideli žmonės, valstybių mastu sukelia dar kažkokias ekonominės, visuomeninės problemas, dar didesni žmonės sukuria iš viso ekologinės problemas, masinės, katastrofinės ir visos šios problemos tiesiog dedasi. Protas yra tas, kas mus valdo. Tai pagrindinė kaip mašina. Kūnas tiesiog yra kaip mašinos grobai, kurie mums padeda nukeliauti. Tačiau protas yra tai, kas mums padeda judėti ir sąveikauti to aplinkoj. Tačiau yra dar vienas aspektas, apie kurį aš šiandien ir pratęsiu, apie kurį dažnai žmonės, nesusimąsto ar tiesiog nepagalvoja. Ir tai yra šis momentas. Tai yra tai, kas yra anapus mūsų intelektualaus suvokimo, anapus mūsų reakcijų į aplinką, anapus to, kaip mes suvokiame. Ir tada, kai tu pradedi vis daugiau pažinti tą erdvę, galėtumėm pavadinti, tą minčių ramybę, kuri yra užpildanti, kuri yra daugiau negu mums atrodo. Nes daugelis žmonių atrodo, kas čia yra negalvoti. Aš dirbu, visą gyvenimą dirbu, visą gyvenimą kažką darau ir ką man čia negalvoti, kai aš galiu tiek daug padaryti, kai aš galiu tiek daug nuveikti, kai aš galiu, tiek daug galvoti. Susimastai. Bet tada pasižiūri, jeigu sugebi pažvelgti iš tos perspektyvos, o kodėl aš turėčiau galvoti? Čia galėtų būti kitas klausimas. Jeigu mes galime negalvoti, galime ir galvoti. Tada kodėl mes renkamės galvojimą vietoj to, kad pasirinktum negalvojimą? O galbūt tiesiog mes neturime pasirinkimų, galbūt pasirinkimas yra diktuojamos mūsų proto, kaip mūsų žmogiškos savybės. Nes vis tik, jeigu žmogus negalėtų galvoti, jeigu jis negalėtų generuoti savo intelektų, mąstymų, jis paprasčiausiai kaip individas negalėtų prisitaikyti prie materialios protmės. Jis negalėtų atlikti kažkokių bazinių veiksmų, nueiti į parduotuvę, uždirbti ir jis automatiškai, kai baigtųsi jo resursai, jis išsektų ir išeitų. Todėl mąstymas vis tik turime priimti jį, savo sugebėjimą mąstyti, savo sugebėjimą galvoti, savo sugebėjimą planuoti, nes vis tik mes gyvename tokiam pasaulyje, kuriam reikalingas mąstymas. Ir vis tik yra tokia žmogaus prigimtis mąstyti, veikti ir daryti. Tačiau, ar mes galėtumėm gyventi geriau į savo gyvenimą įnešdami tai, kas mus atskleistų iš vidaus?